kartu su Italijos menininku Perluigi Monsignori Posti surengė socialinę akciją Gyvenimas tarp šiukšlių dvokia. Šią akciją jos autorius jau 15 metų organizuoja vis kitose pasaulio vietose. Jie siekiama atkreipti žmonių dėmesį į susidarančių sunkiai įrančių pakuočių atliekų problemą. Šalia plasmasės pakuočių šiukšlių luitų buvo sekama istorija apie Jūratį ir Kastytį, šokamas breikas ar net kviečiama nusifotografuoti. Pasirinkome šiai instaliacijai būtent Palangą, nes tai labai gražus ir jaukus miestas. Šią instaliaciją norime parodyti, kokia liūdna ateitis gali laukti tokių gražių vietų kaip ši, jei žmonės netaps atsakingesni. Instaliacija jau buvo eksponuojama Londone, Briuselyje, Prahoje, Peči šiuolaikinio meno muziejuje Italijoje ir toliau ji keliaus ten, kur jos labiausiai reikės. Svarbu, kad ne į Palangą. Na, o žvelgiant į kitą kultūros maratono pajūryje savaitę, panašu, kad 7 miegančių brolių prognozės pildosi ir ji laukia jaukiai šilta. Trečiadienį kultūros baro Kablys vasaros terasoje Palangoje pasirodys Darius Žvirblis, ketvirtadienį džiazo vakare Klaipėdos džiazo orkestro duetas, penktadienį Rūtos Žibaitytės džiazuoja ir ne tik kamerinė programa, o šeštadienį ne ką mažiau šiltas Dainoto akustinis koncertas. Ir kaip visada, nepamirškite, iki kultūros arčiau nei iki jūros.